Kada parodysi savo veidą? Beje, žmogaus kūno kalba labai išduoda, kaip jis menkina iš tikrųjų visus žmonės, prasme. Kaip jis kalba namie ir kaip jis išeina viešumą. Ir matai, žmogus vieną sako, kitą daro kūno kalba ir supranti, kad jis namie greičiausiai vadina lietuvus kokius pašlemėkais ir panašiai, žinai. Pas mus va, Lietuvoje va, irgi be emersio, aš ne žmogus. Tu įsivaizduoji, kiek dabar dislaikų šitam video atsirado? Nėra prasmės. Koks tu buvai 16 metų? Ką tu darai mokykloj? Mušėjaisi? Žmogui genorisi ir taip, žinai, ir galvoja, kad čia jeigu turėsiu naują mašiną, tai turėsiu paną. Bet iš tikrųjų panas nori meilės, o ne to, žinai, įsikalinėjai. Bet nori meilės AMG, o ne tai, va, Škodai. Tai yra du meilės tipai, tai ekonominė meilė ir socialinė meilė. Tai. That's what happens when you pay for somebody to spread their legs. Bet kiek tūkstančių žmonių klysta dėl tavęs? Atradai tu save? Save? Kaip žmogus taip. Esi laimingas žmogus? Uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Parodyti tai, ką aš išmokau, kad kiekvienas iš jūsų gali bet ką pasiekti. Ar galimybė? Čia ne. Va čia tą apgavo, čia tą atleido, va čia krizė ateina, čia krizė ateina. Aš save programuoju visą laiką kažkokiam turtui dideliam. Blogiausiai, ką galit padaryti, tai nueiti į verslos nuo nulio seminarą, kuriame pasakoja, ko reikia, kad turėtum sėkmingą verslą. Tai yra pats blogiausias dalykas, ką galit padaryti, nes jūs pradėsit kišti idėjas, kurios visiškai nesusiję su darymu ir rezultato gavimu. Garšiškin sugrįžta ir podcastas numeris 2 visai netrukus, bet prieš tai, draugai, aš noriu pasakyti jums tik tai vieną dalyką. Jeigu jums patiko nors vienas mano video, nors vieną video jūs pasižiūrėjote ir pagalvojot, wow, iš tikrųjų geras. Jeigu jūs pasitikit manim, padarykit man, prašau, du dalykus. Numeris vienas, tai iš karto, prašau iš karto, nežiūrėdami, va dabar, tiesiog pastatykit na pauzės ir pasidalinkit šio video savo Facebook'e. Nes aš pažadu, kad šitas video yra labai išskirtinis ir Igoris turi labai svarbią žinutę visam jaunimui. Ir ne tik jaunimo, bet ir gyvenimo mačiusiam žmonėm. Tai yra labai labai svarbi žinia ir jūs, kada matysit, žiūrėsit šitą podcastą, jūs jį išgirsit netgi keletą kartų. Nu ir antras, ką noriu jūsų iš tikrųjų paprašyti, tai nežiūrėkit vienas. Paprašykit savo draugo, draugės, jeigu jūs esat tėvas, tai pasodinkit savo vaikus ir nesvarbu, kiek jums metų, 8, 9, 18 metų, nesvarbu. Tai nes nebus kiek šmaržodžių, tai bus labai stiprus ir labai labai reikalingas kiekvienam iš mūsų ir iš jūsų video. Draugai, pasidalinkit, pakvieskit savo draugus, pasidarykit kavos arba arbatos ir šią gerą valandą praleiskit su manim ir su Igoriu. Varom. Pala, kur skubi? Prieš žiūrint video visą reikia kažką paimti užsikast. Atsisiųsk Wolt programėlę, įvesk nuolaidos kodą ZIZAS, pirmam užsakymu draugužiui, gausi 6 eurus, ne už ką. 6 eurai, nuolaidos kodas ZIZAS. Mes visą prieš pat žiūrint kažkokį tai video, pastovi išsisakom kažkokį tai maistą, pasiėjom kažkų gėrimų ir tą tik tai žiūrim. Op, žiūrėkit, kas čia man atskrido? Tiesiogiai iš Meksikos. Seišėlių, kažkokia tai žuvis. Restoranų belė kiek, jūsų mėgiamiausiai, jūsų nekenčiamiausiai, visi, žinokit, restoranai ten. 6 eurai pirmam jūsų užsakymui, jeigu turite jau paskirą, susikurkit po galais naują, 6 eurai visada yra gerai. Nu čia yra burgeris su krevetėm. Su jautina, su krevetėm ir dar žuvis. Daug, daug restoranų, Voltas, nuorodą, kaip visą aprašymę, draugai, nuodus kodas ZIZAS, varom. Klausyk, kiek praėjo laiko? Nežinau, metai? Šiek tiek daugiau, man atrodo, beveik pusantrų. Jeigu tai pasižiūrės, tai realiai rytojo balandžio pirmą. Tai realiai mes 3 mėnesius, netgi 18 metais jau pragyvenom.
Yeah. Kur buvai dingęs? Mane, žinok, puola. Ta prasme, kodėl aš to parašiau, nes du dalykai. Numeris vienas, tai kaip ir mes prieš tai su jums kalbėjom, kad sakė, kad ten patikai kažkokie tai įvykiai, su draudimu kažkokios tai problemos, aš tau parašiau, paklausė tiesa ar ne. Tai davai taip, netiesa. Netiesa, maksimaliai, kas buvo išklupę, tai gripas, viskas, daugiau nieko. Bet iš kur visi tie bairiai? Kad tu filmavai kažkokį tai ties draivą, atsitrenkiai kažkokį tai automobilį, brango ten automobilį, su braižiais kažkas jau pasitikė. Atsitrenkiau, ten buvo tiringuotas Jeep Cherokee ir iškart iš vietos raudova. Aš šiek tiek neapskaičiau. SRT. Jo, norėjau pagazuoti ir viršau, kad draivas įjungtas, bet buvo užtrauktos rankinės. Nu ir viskas baigėsi ten gerai, bet gavo gerą pamoką. Žmonės kol, kad ten surežisuota viskas, bet ten buvo viskas tikra. Ačiū Dievui, kad baigėsi gerai. Bet ta apžvalga išėjo. Jo, jo. Kaip SRT? SRT kaip? Jo, tiesiai šviesiai, žinai. Ne, tai jeigu jinai standartinė, jinai niekam tikusi, ten jinai modifikuota buvo. Tiesiog vienintelis dalykas, kad SRT yra pigiau modifikuoti negu kokia Cayenne. Jis ir belen kaip, tringuosi. Jo, Cayenne stabdžius, vat, už stabdžių kainą Cayenne, tu gali pakeisti SRT visą pakabą perrengti. Nu, jinai bus tokia stabili, žinai jau, bet nu, kaip traktorius toks. Važiuoja, gerai rauna, gerai garso daug, žmonėm patinka. Bet realiai tai jisai plaukioja, kaip šūdas sakėtei. Jeigu didesnis greitis sakė plaukio, Vokietijoje bandęs iš savininkas, tai sakė plaukat praėda ir praėda kelt priekį, bet, nu, čia žinai, iki 150 užtenka tikrai ten stabilumoje. Tu esi važinėjęs su senais Grand Cherokee, 94-5 metų? Aš su Nissan Patrol važinėjęs, su Land Cruiser, žinau, kas, nu, ką reiškia, kada pakaba nebūna. Jo, o tokia. Ir ypač tie Toyota savininkai, kaip sako, oi, čia džipas neužmušamas, bet jis siuboja, jis nevažiuoja, jis ten greitkelį važiuoja 110, visą kratą iš šonus, ten apsiversi. SRT netoks? SRT? Aš tuninguotą esu bandęs. Taip, aš apie tą tuninguotą. Tas pats savininkas turi, nu, ir naujesnį. Tai, nu, sakė, ten biškai geresnė situacija, bet ir jį turbūt modifikuos, tai neteks sužinot, kas yra standartinės SRT. Bet šiaip tie varikliai tai amerikietiški, nesveiki yra. Greičių dėžės, neužmušamas. Kiek ten, 6-2? Neprisimenu. Daug. Amerikonai nesismulkinas. Kiek kibirų ryja? Kiam, pam, litrų? Ai, nežinau aš. Nu, tai turbūt kiek turi rytmų su tokiu važinėjimu. 30, 35, gal daugiau, nežinau. Nu, matai, jeigu ekonomiškai važinėsi iki Vilnius iki Kauno, gal ir jis 15, nežinau. Bet. Nu, aš dariau GŠM3, tai mes per kem 5 minutės testo, aš man atrodo pusę bako išpyliu. Bet čia tuninguotas buvo jis, ar standartas? Ne, standartas, GŠM3. Mersi mėgsta. Tai buvo, tai kosmosas, aš kem litrų, normalios sąnaudos. Jo, 5 litrų mersas stabiliai, tiesiog ant akių viskas krentas, nesuprantu. BMW taip nerija kaip Mercedes'as. Nu. Pas draugas CŠM3. Bet garsas už tai, žinai. Už tas garsas. Geriau degina degalus. Taip. Tai pas draugas CŠM3, o pas draugo M4. Nu, maždaug panašios automobiliai, panašios klasės. Tai M4 17-18 rodo, CŠM3 25 ir daugiau. Bet persivalgiam, ne, visi. C63 pas ne, irgi draugo ir pas visi jau turi tas mašinas. Jau. Gal aplinka tokia, aš nežinau, kažkaip aplinka galbūt tokia dabar. Prieš krizę vis laik tai būna, visi persivalgo, žinai, ir Babilono bokštų stato, paskui viskas griūna ir vėl iš naujo. Po to duje stato. Taip, jo. Klausyk, kur buvai pradingęs, kur tavo visi ties draivai? Niekur dingęs nebuvau, tas draivas atgaivinom. Išėjo jau? Trys išėjo dar daugiau, sezonas bus. Jau 3 automobiliai paruošti, paprastesni bus, palyginus su to, kad dabar kalbėjom, bet paprastesnis nereiškia. Paprastesnis negu Lada Blatmobil? Lada nebuvo paprastas, už tos 1000 eurų, sakykime, gal 1500, jeigu geram stovi paimti, jis atidirba savo funkciją. Perka už pasidrožtų pas eurų? Kažkas perka už 300 tūkstančių eurų ir vis tiek negauna moterų dėmesio klubuose, nes jis galvoja, kad jis yra turtingas šmykis, kuris tik vienu nori. O su Lada tu atvažiuoja, o čia tai bičas, kažkas kitokio. Nu ir panus iškart noriu susipažinti. Ir čia nesugalvojau, aš pats prisimenu, vienas klasiokas turėjo Lada, tai sako. Kelinti čia metai buvo? Čia kada buvo? Taip. Kada jis tą Lada turėjo? Ai, neprisimenu, nu kiek, 6 gal metų atgal kažkas to. Tai tik tai, aš galvoju, ten 15 gal. Ne, tai seno Lada turėjo kaip palikimą ir važinėjo su jie.
Tai... Išlipdavo ir visos mergos jie būdavo. Nu jo. Hebra, tai reikia tuminyti. Yeah. Pusantro tūkstančio eurų daug nereikia, aptarnavimas iš visi. Nu ten 105 tūkstančių kilometrų ir varikliui hana tik tai, ne? Nu tik tai tiek. Tad, kur testavom, žmogus jis pats mechanikas. Jis labai gerai viską supranta, jis skaitė visus manualus, kaip turi kokia dalis veikti ir viskas reguliavo tiksliai. Sako, jeigu viskas pagal instrukcijas aptarnaujama, tada jinai važiuoja. Bet žmonės, žinai, servisus, jai nereik man instrukcijų, aš čia pats išklausau. Ir po to būna taip, kad jinai po 500 km užsilenkė. Nu tai neveltui, tu prasme, žinai, gamintojas kiekvienai greičių dėžiai atskirai tepla yra pritaikęs. Dar yra, žinau, toks pokštas nedidelis, kad tu saloną atvažiuosi nusipirkti tepalą greičių dėžį ir vieną gausi, jeigu pirksi, blogesnį, bet nebūtinai pigesti. O jeigu pagal garantiją važiuosi aptarnau, tai gausi kitą tepalą. Jie to nesako, bet... Nu, bet čia žulikai visiškai. Nu, tai taip yra. Nu. Koks skirtumas, jeigu tu atėjai iš gatvės ir tavo greičių dėžė suges? Nu, tikimybė yra, kad tu važiuosi pas jos dėžį naują. Gal ir ne? Lietuvigi netokie. Nu, bet klausyk, kad jie žulikai visi, tai čia 100% ir taip suprantama. Ten dabar borto kompas rodo netgi mano BMW'ui, kas man atrodo, kas 22 tūkstančius ar kas 20 tūkstančių keisti tepalus. Kas 20 tūkstančių. Ir tas pats pas draugą E92 M3, irgi kas 20 tūkstančių rodo. Nu, tai M3 negali pravažiuoti 20 tūkstančių. M3, žinai, žmonės kas 5 keičia, nes labai myli automobilį ir nenori, kad jis sustotų. Faktas. Ir aš manau, kad nėra blogai keisti kas 5 tūkstančius, jeigu nu, geriau, negu kas 20. Jo, nes jis tikrai ir jis tepala, žinai, papildomai. Nu, yra tas. Klausyko, ką statė iš savęs tas žmogus, tavo draugas iš Lado? Ta prasme, jis išlipdavo iš Lado ir kaip jis elgdavosi? Kaip Morozas? Nu, ne, turbūt. Klasiokas? Kaip įsiviliodavo jo merginų? Ne, nu, natūraliai, nu, esi savimi ir važinėjai su Lado, nu, ir tiek, ką išdau. Nu, žinai, aš supratau, toks, kad yra gal premeno daugiau žmogus. Jis nėra Morozas. Supratau. Nu. Yra Morozas pas mus iki šiol Vilniuje ar ne? Ar jau dingia kažkur? Kas nori matyti Morozus, tas mato, žinai, nu, tu prasme, čia kaip nori matyti ten kažkokią mašiną ir matai tik tą mašiną aplinkui. Taip veikia mūsų psichologija. Aš tai tų Morozų nematau jau paskutinį metu. Net iš Londono buvo atskrydęs. Tai pilni lėktuvai, šeimų, žmonės jauni, normaliai apsirengė. O tai dažniausiai taip paskrisdavo kaip tik Morozai iš Londono? Į Ukos, į Londę, tai skrydo. Bet tuščias lėktuvas buvo, žinai, prieš šventės, tai kas krenda į Londoną. Bet atgal tai normalios šeimos, jau dauguma normalus ten. Gal yra tokių, žinai, dar, bet, nu, niekadagi nebūna šeimos be. Be urodo, kaip sako. Klausyk, papasako, kas naujo? Tu man prieš tai pasakojo, kad šiek tiek nori pakeisti konceptą, šiek tiek nori pakeisti tas apžvalgas. Nu, gal mažiau reiktų kiek smaždžių. Mes beveik scenarijų viską darom, principe. Pasirašau kažkokias kertinės idėjas, ką reiktų atkreipdėmėsi, bet jos tiesiog atmintė man paskui išsilieka. Ir mes, nu, be scenarijos, tai principe darom. Ir geriausiai man gaunas kažko be scenarijos. Žinau, kad yra neprofesionalu, kad daugelis teis, bet, nu, taip yra. Ir šiek tiek norėčiau kitų kampų apžvelgti. Nu, daugiau iš techninės pusės? Daugiau iš psichologinės pusės, taip prasme, nes žmonės labai kažkaip, nu, vat, žinai, vat noriu saugumą, noriu patikimumą ir einu į Toyota. Dzin, kad Toyota stanguolis 900 eurų kainuoja Auriusą ten, bet, nu, reikia patikimumą. Nesamnus tokius. Volvo, kas turi, ten po 5 kartus su servisu eina ir žmonės jau verkia, sako, mes užmokėsiu, kiek noriu, prašau, padarykit, padėkit. Ir sako, mes, nu, protingi, turtingi mechanikai, sako, man Volvo remontuoti neapsimoka. Nes atvažiuoja žmogus su BMW, su Porsche, su Mercedes, jis moka pinigus. Su Volvo tai jis stovės pusę valandos, verks ir duos 10 eurų, žinai, nu, tai... Tu įsivaizduoji, kiek dabar dislaikų šitam video atsirado? Nėra prasmės. Suprantai, reikia įdėti daug laiko. Kartais net pusę metų, kad kaip prijungti elektroniniu būdu vieną dalyką. Nu, tu prasme, ir žmonės, nu, nenori už tai mokėti pinigų, tai kokia prasmė tada? Yra žmonės, kurie, kaip sakant, atsiduoda tam darbui ir nori atitinkamai atlygį. Viskas yra sąžininga, manau. Kodėl nutari mažiau keiktis? Aš manau, kad čia kaip tik toks išskirtinis bruožas, gerai ar blogai prasme buvo tavo video. Subrendau gal. Per pusantrą. Nežinau, aš tu prasme, nu, tiesiog, nu, nesinori keiktis ir viskas užtenka gal. Bipinsi ar iš vis, ta prasme, pats nesikeiks? Ne, tai bus gal,
Bus gal keletą, tu pasmakai, be keiksmažių, visi jie keikiasi. Apsimeta žmonės, kad nesikeikia. Apsimeta, žinai, turbūt, kad apsimeta. Jis sako, kad protingo žmogaus požymis yra šiek tiek pasikeikti. Nors galbūt nesutikčiau, bet... Pas mus, žinau, kažkaip nepriimtina. Visų pirma, žinai, mane erzina tai, kad mes lietuviai traktuojame tos keiksmažodžius būtent rusiškuosius tos keiksmažodžius, nes lietuviškų keiksmažodžių turbūt ir nėra, ten rupužė, gaidys, dar kažkas, nu tai čia ne keiksmažodžiai. O visa kita, žinai, anglai, amerikiečiai, visi angliškai kalbantis, tai jie labai daug keikiasi, bet pas juos tie keiksmažodžiai kažkokie tai kitokie, galbūt netokie energetika spinduliuoja, dar kažką, bet ten... seminarai būna, video, jiems nusispjau, tarpsne, jie daug keikiasi iš tikrųjų. O pas mus kažkaip nepriimtina, iš karto vos nemarozas, dar kažką, aš pats pradėjau bypinti. Nežinau dėl ko, galbūt pagalvoju, kad daug jaunimo žinai mane žiūri, galbūt dėl to galvoju, bent jau bypinsiu. Aš mačiau keletą tavo video, pražiūrėjau vakar, tai jo, tas pypinimas, bet jis kitoks, man dabar nepypa ten. Ten BMW garsas. Check engine. Jo, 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 čia check engine. Kekis, patikrink engine. Nu. Kodėl tu galvoji, kodėl iššauna kiekvienas tavo video? Kodėl iššauna? Nu kodėl 80 tūkstančių, 100 tūkstančių ir daugiau peržiūrų? Nu buvo, dabar jau faktiškai neįrodys to, bet... nu aš stengiuosi būti visą laik priekyje. Žinau, rizikuoju, aišku, labai smarkiai, nes nu, gali ir sudegti. Tas maksimalistinis, perfekcionistinis požiūrės, nu jis dažnai labai, žinai, žmogų būna... nuvilia. Iki depresijos gali, žinai, nuvil žmogų. Taip. Bet stengiasi suprast, kad, nu, jeigu kartais labai pasiseka, tikėtina pagal tikimybę teorijos, kad, nu, bus labai vidutiniška arba bus kartais ir blogiau. Tai nereikia labai, nu, tai priimti, bet jeigu tu stengiasi naujai padaryti kitaip visą laiką, nu, tas kainuoja to, kad būna, nu, nepataikai. Su kokiu video esi nepataikęs? Aš nežinau, aš... Nu, bet buvo? Man realiai pasakysiu, labiausiai nepatinka gal amerikietiški automobiliai. Kažkaip, vat, nu, arba nėra pas mane su jais sąryšio jokio, arba aš tiesiog nesuprantu žmonių, kurie perka, ta prasme, šitien labai didelio litražo automobilius, nu, tiesiog, tam pirmas amžius, nu, jau elektromobiliai greitesni už tos automobilius. Tai jo, tai, tai Tesla ten patvarko visus tos SRT ir taip toliau. Nu, bet ir tame esmė, kad jau pradėjai galvot, su Tesla pravažiavau ir galvoju, jo, važiuoji į autosaloną, pirkti automobilio už 80 tūkstančių eurų, dar plus 20 tūkstančių eurų, nes nori liuko po savo kolonėlio. Aha. Ir tau įkišė 3 litrų dizelį. Jo, taip, gal aš daugiau nebepirksiu tokių nei benzininių, nei hibridinių automobilių. Nu, tu pasme, Tesla, va, atėjai, viskas, tau padeda jinai gyventi, kaip iPhone'us, jinai padeda gyventi. Tai kam savo... blogint gyvenimą, ne? Tu gali ten nusipirti, ten sportinį tą automobilį, turėkite, ten, žinai, bet nu kasdienai važinėti reikia tokio, vat, patogumą, jinai racionalus patogumas, kuris nepablogina kokybės, nes tam šio elektromobiliai buvo, kad jis baisus, žinai, nevažiuoja ir iš viso barškutis. Nu, to jau, tai. Tieslu nėra prie ko pasikabinti. Vienintelis minusas, kad po 2 mėnesių jie gali bankrutuoti. Nu, bet suras dar pinigų tikrai. Nu, bet automobilis visiems tau liks. Aptarnavimas. Automobilis geras, žinai, o dėl bankroto tai... Kas su aptarnavimu? Kur aptarnavo Tesla pas mus Lietuvoje? O koks iš vis aptarnavimas reikalingas? Kažkaip tai su elektrikais kalbėjau, kad per Wi-Fi'o jinai supranta, kokios yra klaidos ir jie bando sistemą, kad ištaisyt per atstumą, bet jinai nelabai veikia. Kažkas tokio ten. Lietuvoje tik tai, žinau, Kaune pora žmonių ir Tauragėje vienas susijama kol kas. Nu, remontu. Kas gali atsitikti Teslai? Apart važiuoklės? Nieko? Stabdžiai. Nu, tai čia važiuoklės? Nu, ta prasme. Varikliai gali nusidėvėti, jeigu ten milijonikas bus, žinai. Bet jau po 300 tūkstančių pravažiuotų yra, va, taksi, Vokietijai parduodamas. Tai aš nematau problemų iš Amerikos atsivaryti. Už 2,5 tūkstančių eurų jie sauropino viską ir važinėjo. Nu. Nu, ten detaliai nepasakysi viską, bet lietuviai šaunuoliai. Prasme, reiktų kiekvienam lietuvių Nobelio premiją duoti. Plaukai ten pridaro, duoji pasakok. Ne, ne. Ta prasme, viskas, kas yra neįmanoma elektronikoje, pas lietuvius viskas įmanoma. A, supratau. Tai... Nu, aš esu... Žodis neįmanoma pakeičia prasme tiesiog. Laiko klausimus ir pinigų tiesiog, ar viskas. Nu, aš esu girdėjęs tokius bairius, nu vieną tokį rimtą bairį, nu, bairį. Girdėjęs, kad buvo
turitas automobilis BMW iš JAV ir žmogus norėjo kuo daugiau užsidirbti ir turbūt jis nepataikė ten kainos arba daužimas buvo kažkoks kitoks ir galų gale vos nei minusai išėjo. Tai jisai neįstatė, žinai, airbagų. Kas padarė. Ir kuri žmogus priminėjo ten per pažįstamas, pastatė parašą, žinai, tipo viskas ok, pardavėjo Vokietiją ir užsimušė šeimą. Vokietijai negalima dėti blogų ar bagų. Dabar visi gyvaro į Vokietiją automobilius. Tos kainos jau išpūstos ten nesveikai. Tas pats Model 3 Tesla, ten nuo šiam 5 iki 8.5 sviruoja, dabar 5 pardavimai šiuo metu yra persivalgėję. Bet tam pusėm automobilio amerikonų. Taip. Yra žmonės, vat, toje perikupai vadinama, kur neatsakingi. Uždirba pinigus, bet ar bagus statyti nestato, nu tai... Bet čia porą šimtų eurų turbūt klausimas. Matai, vat, su mūsų Lietuvos įstatymas, žinai, tu ten gali žmogų užmušt ir pats kaltai, žinai, kad nusipirkai. Nu, kas ką įrodys? Vokietijai ten kitaip, nu, iš esmės teisingai yra, ne? Moki tokius pinigus, tai turi gauti ar bagus. Bet man įdomu, ką patys vokiečiai galvoja. Ta prasme, atvažiuoja automobilis iš antrinės rinkos, grįžta tipo į Vokietiją. Su geresnė rida, geresnė komplektacija, tikrų M-paketų, iš tikrųjų ten kinietiškų. A ką jie galvoja? Pas susistatymai yra, kad tu negali nieko padirbinėti, negali nieko nusikinėti. Jeigu kažkas bus įrodyta, tai tu į teismą padus. Tai kiek tokių istorijų sugirdėjęs, kad perikupam vokiečiai siūlė gražioje susitarti, nes blogą detalę įkyšo. Ne, eikit šiek, 20 tūkstančių eurų, prašom, už BMW įstatė, už remontą. Nu, kartais geriau, gal kompromisą suras, ne? Žmogus geroje pas tai ateina. Nu, kaina padidėja 10 kartų, jeigu. Nu jo, yra ką veikti. Klausyk, ko užsiimi? Ot kaip žmogus, ko užsiimi? Paprastai dirbu darbą savo ir tiek. Turiu nedidelį versliuką, bendrauju su žmonėm ir man to kol kas užtenka. Galiu keliauti, nepersidirbu, ateitėje planuoju kažką papildomai daryti. Bet labai matau, žinai, užsienė, Olandija, tokia rinka didelė, daug gamybos, nu, finansai juda. Lietuva jis taip atskrindė į Lietuvą ir galvoja, žinai, mums dar gal 50 metų vytis iki to. Bet dėl ko? Žiūri tos mitingus, politikai pjaunasi, tas ten Gabrielius, ten, žinai, daug kalba, va tai, va to pirštukas mažiukas, man leido žmona išėti pakalbėti, žinai, nu, Karbauskis kalbėt moka, bet Karbauskis gal verslėtai gal liktų. Iš viso geriausia būtų, jeigu Seimą valytų Apple Siri, racionaliausias sprendimai būtų be emocijų. Ir šiaip manau, kad jeigu mes nieko negaminam, nes, nu, kiekvienas lėktuvų skraido ir mato, kas virš Olandijos, kas taip. Virš Anglijos, kas virš Vokietijos, tai vien gamyklas. Mes nieko negaminam, nei sodinam, nei gaminam. Tai gal, nu, visi turim diplomus, visi esame išsilavinę. Leiskit švedų bankai, įleiskit HSBC ir kitus didelius bankus, prašau. Aš žinau, kad jums tai yra ekonomiškai nenaudinga, bet nu įleiskit. Leiskit didžiosios žaidėjus, kad jie galėtų, nu, sukurti statymus, kad mes būtume labiau offshore'inė valstybė Europoje. Mes galime rinkti iš kitų didelių įmonių mokesčius. Tie pinigai gal neliks pas mus Lietuvoje, bet mes surinksim pinigus. Galima laisvai nemokamą transportą, nu, viešai padaryti. Galima pensijų fondą kokį sukurti, kuris, na, investuotų pinigus. Turėtume pensijas. Buvo, kaip pasižiūrė, kaip žmonės pjaunasi tam Seime, ateina į mitingą, ten, žinai, ten duos ten nekano. Nu, ką jie duos? Ką jie duos? Pažadus duos. Reikia drastiškų veiksmų imtis. Nu, tai prasme, finansinė. Bet realiai, jeigu mes netgi neateinam ir neparodom, tai galvoju, kad, nu, kaip ir okei, ir taip, tipo, valgo ir okei. A ten, žinai, paskutinis mitingas, tai televizijos šou, pagal mane buvo, tiesiog, detaliai, žinai, tu įrodyti negali, bet, nu, kvepia, žinai, labai, kad kažkas labai nori į valdžią patekti, bet kažkam neduoda. Tai galvoju, neduoda jam? Na, aš matau, kad vat, yra kažkokia grupė žmonių, kurie, vat, jeigu ne taip, kaip mes norim, tai tiesiog kitaip nebus. Mes stengsime susivalgyti. Ir tai nėra demokratiška. Jeigu išrinko žmonės, gerai išrinko gal seniai, bet pas mus demografinis senėjimas turbūt, ne? Pensininkų daug. Taip. Ir pensininkai ką sako? Jaunimas. Vat net būna stovė eiliai, jaunoliai užėjik, taip pat. Nu, tu ateitys esi. Nu, tu babulį, aišku, paleidai, bet tu...
Nu, jie tiki mumis. O mesgi turim prieimą prie visų socialinių medijų. Mes suprantam, va, nu, kriptovaliutas, viską. Mes tos dalykus suprantam, pensininkai to nesupranta. Jie mumis tiki. Nu, jie galvoja, kad mes ateitis esam. Tai aš manau, kad pasaulyje yra tiek prispausdinta pinigų. Tiesiog reikia atidaryti duris į Lietuvą ir leisti pagaliau. Vienintelis žmogus, kuris nu, tai daro, ten Antanas Guoga gal, kažką dar bando sukt. Ilja Laursas, ką kiti. Draudžia alkoholį, žmonės Latvijoje ir Lenkijoje ir Baltarusijoje perkia, toliau geria. Ar čia problema? Pažiūrėk, Anglijoje kiek geria. Per savaitgalį kiek prašnioja koks ir kiek išgeria džekų ten. Ten, palygint su lietuviais, tai ten mes esam kaip nežinau kas. Nu, mes sakom, pas juos yra alkoholio vartojimo etika, sakykim, taip, jie moka tipo gerti. Moka, jo. Mes taip nemokam. Moka. Bet pas juos, aš nežinau, galbūt tu žinai, jie smurtauja, pas mus tik tai smurtas yra po to, po išgėrimo. Ar jie tiesiog prisigeria ir valiojasi, ir tai yra normalu? Žinai, pas juos gal yra labiau ta pozityvumo etika, gatvės einant, šipsotis nepažįstamam žmonėm. Pas mus to nėra. Ir žiniasklaida, kadangi neturi apie ką rašyt, gali tau į mėnesį 30 smurto įvykių iš 3 milijonų ten žmonių parodyti ir tau atrodys, kad visa Lietuva yra smurtaujanti. Taip. Nes, nu, įsijungia žmogaus reptilinės smegenės, įsijungia emocijos, žmogus iš karto reaguoja, o, smurtas kraujo, žinai, ginti arba bėgti. Nu. Žaidžia man žmogaus jausmu. Tai geriausia neskaityti, tiesiog tų naujienų, nes, nu, taip, tai yra, teisėsauga dirba, teisėsauga smurtaujanti, pasodins į kalėjimą, jis atsidės, išeis, galbūt supras pamoką ir viską, žinai. O kokia esmė, jeigu nuo tavęs, nu, tas nuo tavęs nepriklauso, supranti? Žmonės įmai galvo, kas, nu, visiškai nepriklauso. O jeigu tu ten gali, vat, pas kaimynės smurtauja, tu gali ateiti paprotint, pasakyti, kad suprantu, galbūt tu esi piktas ir tu taip, nori pakelt ranką, bet turi suprast, kad gyvenam, na, teisinė valstybėje, aš esu kaimynas ir aš galiu kreiptis ten ir ten, žinai. Žmogus iš karto įsijungs smegenis, nu, blema, gal iš tikrųjų, žinai. Bet tu galvoji, apie tai, vien tik tai apie tai rašom, dėl to, kad mums taip įdomu ir dėl to mes klikinam ir skaitom, ar dėl to, kad tai yra kažkam naudinga menkinti lietuvių tautą? Kad mes esam tik tokie blogi, tik tai tuo užsiimam, nieko gero nepadarom, žiūrėkit. Nu, matai, esi žurnalistas, tau sako redaktorius. Turi kažką parašyti šią savaitę. Nu, parašyk ką nors. Nu, ką rašyti? Kad kažkokią gamyklą atsidarys. Niekas neskaitys, niekam neįdomu. Parašom smurtas, girti morozai su mašina ten važinėjo. Visi žmonės žiūrės, klikins. Nu, taip ir bus. Mes turim teisę, ką žiūrėt, ką rinktis. Mes tokius dalykus mėgstam, nes jie keliam. Nu, tas, žinai, pirmykščias asociacijas, kad va, nu, kovoji ten, arba bėgi, nu, žiūri tą smurtą. Nu, žmonėm reikia ir civilizuoti visuomenėje šiek tiek tokių vaizdų, kad patenkinta, žinai, vat, pirmykštė tą tokį pojūtį. Kas, manau, nėra gerai. Nes jeigu žmogus pilnai suranda save, jis koncentruojasi savo mėgstamus dalykus ir net užmiršta tam, kas aplinkiai daros. Vat tai yra teisingas tada gyvenimas. Mano publiko yra daug jaunų. Nu, didžioji dalis nuo 25 iki 35. Tai reiškia, jie suaugę žmonės. Pats gazas. Ja. No. Bet yra ir jaunuolių. Ir labai dažnai jaunuoliai ir man rašo Facebook'e. Ir tu dabar labai gerai pasakai, kad kai žmogus atranda save, kai jis supranta, ką jis nori, kuo jis yra geras, koks jis yra talentas, jis vysto tą talentą ir jis tada gyvena ramybė arba bent jau stengiasi arba kada nors prieis prie tos ramybės. Tavo patarimai. Žinau, kad tave stebi labai daug jaunuolių ir tu jiems esi autoritetas. Man labai iš tikrųjų patiko tai, kad po mūsų pirmo video labai daug komentarų pasipylė tokių, kad aš galvoju, kad jis iš tikrųjų yra marozas, aš negalvoju, kad tai yra personažas, aš galvoju, kad jis ten debilas, dar kažkas, bet iš tikrųjų, tipo, Igor Šiškin nėra toks, koks jis yra rodomas būtent YouTube, čia yra Igor Šiškin tikras. Tai reiškia, tu esi jiems autoritetas. Papasakok, duok kažkokių tai patarimų jaunuoliams, kaip atrasti save. Ką darytų? Užsirašykit. Kad mes dabar labai painiam. Lietuvoje problema yra tame, kad mes savo vertę, nu, save prilyginam vertę, kiek mes sukūrėm. Pamatom, kažkas turi lambą, kažkas turi ten eskę, mercedesą ir viskas. Ir mes jaučiamas apgalėtinės, bet tai yra nesąmonė.
Tu negali matuoti nu, savo savivertės ane, su kitais žmonėms. Tu turi pats augti. O tavo augimas susideda iš dviejų dalykų. Tai yra tavo ekonominiai tikslai ir tavo socialiniai tikslai. Ekonominiai tikslai, va tai ir yra. Va, užsirašai tikslus, ko tu nori, kur tu nori nukeliauti, ką tu nori daryti. Ir viskas. Ir per daug ten negalvok. Prisimink, kas mėnesį pasižiūrėk, ar nenuklydai nuo kelio. Kitas dalykas yra tos socialinis gyvenimas. Vienintelis dalykas, kuris tave laimingiausio gyvenimo padarys, tai yra mokėti būti čia ir dabar. Mokėti pamilti save ir žmonės. Jeigu pamilsi save, nustosi kitiem ten bėdavot, žinai, ir jaustis kitus kaltais dėl kažko, kas tau nesiseka, tau to nesiseks, žmonės su tavim bendrauti nenorės. Ir natūralu, tu pats jauties blogai. Tai tiesiog išmok gyventi čia dabar, pamilti save ir pamilti kitus. Nu ir kartu ir turėk tikslus. Bet čia nereiškia, kad čia turėsi tais tikslais matuoti save, jeigu nepasikėsi, nevykrės, visiškai netiesa. Gali sėdėti su alaus bonkė ir jaustis irgi gerai. Jeigu jauties gerai, tai įkvėpsi ir kitus. Nu, čia blogas pavyzdys buvo, bet... Nu, jeigu jis niekam nekenkė su tuo alaus... Taip, jeigu negali nieko padaryti gero, tai nedaryk nieko blogo. Ir kartais mes visi blogą kažką padarom, po to gailimas. Tai reikia stengtis tiesiog, vat... Gyventi taip, kad nebūtų galva užkrauta visokių mėšlų. Kaip sako, jeigu išmoksti gyventi dabar ir negalvoti apie nieką visiškai, tai reiškia, kad esi super laimingas žmogus. Igori. Kito patarimo neturiu. Čia jau paskutinė laitas, viskas. Kai mums yra 16 metų, mums mokykloje užduoda klausimus. Išlaikyk egzaminus ir pasirink. Tiksliosios mokslus arba humanitarinius. Praeina dar 2 metai, sako, pasirink tuos egzaminus, kuriuos išlaikysi ir po to kažkur įstosi. Tarsi, jo, kai mums yra 18, nu maksimum 19 metų, mūsų klausia, kuo mes norim būti gyvenime. Aš iš tiesų nežinojau, tarsi, tiesiog nenutokiau. Tai trendai, žiūrėjau, kas tada buvo labai populiaru, tai buvo teisė populiari, vadyba, verslas, dar kažkas. Aš kažkaip anglų kalbai labai prijaučiau tuo metu. Atradau save, nežinau, jeigu galima sakyti, kad atradau save, tik tai būdamas kokių 26, gal 27 metų. Kaip buvo pas tave? Tau dabar kiek? Tau 30 yra? Ne, 27, 28 bus. Atradai tu save? Save? Kaip žmogus, taip. Esi laimingas žmogus? Dabar jo. Kas atsitiko, kad tapai laimingu, kad nesapasakyti dabar jau? Man trukdė gyventi maksimaliai laimingi perfekcionizmus. Tiesiog. Visose gyvenimo sferose buvo perfekcionistas. Jo, kaip apsirengti? Neįmanoma. Ir nu, viena yra, kad dabar va, čia pasipuošti einam, nes nu, čia kaip tokie formatas, o kitas yra, žinai, kaip... Tai reikia stengtis kai kurios dalykas nuleisti iki vidurio, ypač su daiktais. Tarkim, ten, ar reikalingi laikrodžiai po 5000, nes paskui jie perauksi laikrodžius už 10 ir už 20. Tas pats automobiliais. Nu ir pradedi galvoti, iš tikrųjų, gal geriau tiesiog va, su žmonėm susitikti, pabendrauti ir jauties daug laimingesnis, kad tu kiekvieną dieną su kažko gali susitikti, gali vaikščioti, gali keliauti. Tai ir pradedi suprasti, tu esi laimingas žmogus. Pradedi spinduliuoti šilumą ir žmonės aplink tave, ir klientai nepyksta jau. Nu tai nedaug reikia, kad būt laimingam, ne? O dėl mokyklos kalbėjom. Ten, kaip sakėjai, žiūri ir jaunesni. Mokykloje yra problema, kad mes mokomės dėl pažymių, bet nesako, va, nori būti daktaru, galėsi išgydyti žmonės nuo diabeto, nuo vėžio, ten, nuo kitų lygų. Nori būti teisininku, galėsi ginti, žinai, ten, va, žmonės, prieš, nu, prieš kurios ten smurtauja ar ten panašiai. Mes net nežinom, kodėl mes einam į mokyklą. Einam, net reikia. Mama pasakė. Nu ir vat... Tai yra iškraipama visa esmė mokymas jau pačioj pradžioje ir aišku, žmogus pabaigęs mokyklai jau nebenori mokytis. O geriausia, va, 21 amžiui tiesiog suprasti, kad tu gali būti ir teisininkas, bet nu, nieks negali žinoti, kad po 10 metų žinai, sukūrus sistemą, teisininkų nereikia, eikite į pensiją. Bet jeigu tu būsi lankstus, mokysis tik psichologiją, tik save pažinsi, tiek ekonomiką, tiek ten, nežinau, meną, kažkokią tai muziką. Tapsi asmenybė tokia, kaip žinai, rytų filosofija, kaip pupelis tekantis. Galite visus laik laviruoti. Tokiu žmogumi reikia būti. Visi klystame, visi kartais būname neteisūs, visi kartais nu, supykstame ant kažko.
Bet galiausiai suprantame, kad reikia būti lankstesniu šiek tiek. Nu, tai daug žmonių galvoja, kad jeigu aš įstoju ten, kur man, pavyzdžiui, nepatinka mokytis, bet nu, tiek to, žinai, atsimokysiu, tiek to praleisiu tuos 4 metus. Bet aš sakau, kad hebra, nu, niekada nevėlu pakeist mokslus, pakeist fakultetą, galbūt iš vis nustot mokytis, galbūt tu grįši po 2-3 metų, galbūt reikėtų išpliauti. Gal iš viso netinka mokytis taip. Žmogui. Gal jis, nu, pasme, jam patinka vat, bendrauti su žmonėm. Jis dirba savo darbą, gerai apmokama ir nu, tiesiog niekam netrukdys. Ir kitiems šypsina pakels. Vat Instagram įkelia foto, kaip jis šypsasi. Ir ten 1000 žmonių. Va, įmanoma, kad Lietuvoje žmonės yra laimingi. Ten nereikia super pozityvumo, reikia super realizmo, bet, nu, šipsojimasis ir pozityvumas, tai, žinai, tas pozityvumas, tai čia kartais per daug perlenkia lazdas tais pozityvumas. Realiai galvoja apie viską ir tiesiog, nu, nepersikrūni. Ir esi laimingas, o tai ir viskas. Nereiškia, kad esi durnas, bet, nu, daug žmonės dalykų tokių išsikrauna savo galvą, nu, ir, žinai, pasidaro tokie kognityviniai disonansai, kur, nu, tipo, žmogus taip įsikala į galvą kažkas neegzistuojančius sąryšius, kad jie tampa jam realybę. Tai, va, tai yra blogai. Koks tu buvai 16 metų? Ką tu darai mokyklai? Mušėjaisi? Ne, nesimašiau. Daug kalbėjau labai, atsikalbinėjau. Mokytojas sakydavo, kad aš visą laiką ten skaičiuodavau, blanknotę, žinai, tipo, kampe ten, kaip su investicijom užsikabliavau. Tai ten visą laiką studijavau, nes norėjau suprasti, kame visoje fiškė, žinai. Ir nu, galiausiai praeini prie esmės, kad ten viskas yra taip random, kad tiesiog, jeigu bandai susistemint pats save apgauni, vienintelis dalykas yra laikas, kurį gali pataikyti, nu, kaip yra iškraipimai rinkoje, per iškraipimus pataikiai laikė ir tada čia reikia plačiai žiūrėti, ne vienos dienos, ne mėnesio. Važinėjau daug motoroleriais, gyvenau kaip laimingas paauglys, tūsinam aišku, kaip ir visi. Bet didžiausias mokymasis mano buvo, vat, buvo tas žinių troškimo, žinai, visą laiką, bet ne mokykloje. Mokykloje aš atlikdavau techniškai, ką reikia ir atsiknisk. Mm-hmm. O po to grįždavau namo ir jau taip penktą prie kompų prisėdė, naršai, viską, žinai, skaitai, ten į galvą, ten krauni žinias, daug ko nežinai, žinai, ir krauni kiekvieną dieną. Vat. Paskui persiusitinai kažko, kad jau principė supranti, kad jau visko tu negali žinot, bet jau daug maž supranti, varai toliau, kad būtų nu, įvairių pusiškesnių, kad įdomiau būtų gyventi, neužsitikrinant ant vieną. Užbaigęs mokyklą toliau mokėsi? Jo, bet aš norėčiau gap year padaryti, jeigu galėčiau grįžti. Ką darytum, išvažiuotum į užsienį? Jo, kokią Olandiją nuvaryčiau, pažiūrėčiau tikrai. Padirbti. Anglija. Padirbti. Padirbti, pagyventi, nesideginti, žinai, kaip žmonės ten įsivaizduoja ten. Padirbti, pažiūrėti, kaip realiai ekonomika dirba, kaip žmonės keliasi kiekvieną rytą dirba ir kaip žmonės, jeigu kažko jam reikia, eina ir sako, mum to reikia. Pavyzdžiui. Neįsi tau, ne, nu, elementariai ten kokio nors renginio nori, ne, nu, varai ten valdybėje tau, kam tau to reikia? Ir su kiek smažiais, kam tu to reikia? Nu, ką gali saugus žmogus saugusim žmogui atsakyti? Ne, nu, geriau negu sėdėti namie alų gerti, žinai, nors ir tu gali tą alų gerti, bet, nu, aš noriu, nu, tai, tu sakai, aš realiai noriu. Italijai, prancūzijai, nu, istoriją pažiūrėk, mes norim, viskas. Ir bus taip, kaip mes norim. O kad tu nenori daryti, tai yra tavo problema. Ir žmogus supranta rimtumą, kad iš tikrųjų, nu, per daug atkaklus, gal aš pasisaugusiu, žinai, valdininkas yra piktas pilkas žmogus, žinai, jam reikia ramiai iki pensijos prabūti. Aš šito niekam niekada nesuprasiu, kaip galima gyventi, tipo, nu, bet yra tokie žmonės, jiem yra gerai, jie nekenkia gal, ne, saliginai. Bet, žinai, žmogų gali bet kokį, ir blogą, ir gerą prakalbinti. Reikia surasti pa žmogų tą gerą gislelę ir jis prakalba ir, nu, galima surasti konsensusą. Bet... Klausyk, užbaigęs mokslus, ką toliau darai? Iš karto įsidarbinai pagal profesiją po vyktų mokslo ar kažką kitą veikiai? Tai jau neišlaikiau ten paskutinį egzaminą, ten buvo istorijų 1,5 metų, su vienu egzaminu žaidžiau karštakošiškas, buvau ten, susikoliojau su egzaminu tą vyriausiai, tai nežinau. Jis ten labai aukštas pareigas Lietuvoje užima. Nu, gavau pamoką,
kartais reikia savo tą karšto košiškumą prilaikyti, žinai, ir įvertinti situaciją. Nu, bet viskas pasisekė, baigiau teisę, bet teisininkų tikrai nebuvo. Dirbau brokeriu vienoje įmonėje. Tada dar jaunoji, dabar jau didžiausia, man atrodo. Tam patiko, nes jinai tik kūrėsi. Man patiko, vat, buvo vadovas, kuris visą tą koncepciją kūrė. Vat, jis įdomus žmogus buvo ir nu, su jo pakalbė, žinai, kaip būna 2 minutės ir supranti, kad žmogus truputį gilesnį mąstymą turi. Tai vat, tarp brokerių savęs neradau. Nes aš labai greit supratau, kad aš esu žiūrkė rate. Ta prasme, jie dėl pinigų viską padarys. Ir man tas apgailėtina buvo. Tiesiog buvo gerų žmonių ten, bet dėl jų aš irgi išėjau, nesupratau, kad, nu, tu prasme, ką tu čia veiki. Ai, ir dar labai gera istorija buvo. Pirma mano klientė, jinai buvo menininkė. Ten išnuomojau į būtą. Ir, nu, tai man atvirai sako, kam tu šitą darbą čia dirbi? Tu čia netinki. Aš buvau. Sakau, jūs suprantate, kad čia mano pats pirmas objektas, prasme, sako, aš suprantu, bet tu čia netinki, supranti, nu, sako, brokeriai tokie, susiulėlė, tu čia netinki, tiesiog, tu. Nu, jo, aš pabuvau ir išėjau. Nu, aš neįsivaizduoju tavęs brokerį. Nu, dabar aš galėčiau, žinai, bendrau su žmonėm, tam visa paslaptis yra daug klientų išsikalbėti, ir geriausias psichologas esi, ir po to, kaip reikia, žinai, kainą tą numušti, nes žmonės pervertina savo turtą, ir po 3 mėnesių sakai, žinot, reikia kainą numušti, numuši kainą ir dar sumoki didelius komisinius. Žmonės patys tą patį galėtų padaryti. Bet, nu, vat kažkodėl tai naiviai tikisi, kad ten brokeris turi super galės. Galiu drąsiai pasakyti, iš 1000 ten gal keli labai gerai būna visi kiti. Tai. Nu, bet jie taupo laiką. Jie realiai taupo laiką. Bet geri taupo laiką. Taip. O tie kiti priemas skambučius, ta prasme. Žinai, jeigu tu parduodi savo turtą, tai yra įdomu parduoti. Nu, nežinau, man tu vat įdomu. Skambina žmonės, susitinki. Pamatai, kokie žmonės skirtingi, nu, jie išsikalba, tu pasakai savo poziciją. Ypač jeigu, tarkim, pardavimai yra kaip, nu, labai stambios sumas, tai ten jau netinka tie bairiukai, žinai, ai, mes neskabėm, žinai, tam panašiai, jie jaučia viską. Menkiausia baimė, kaip apsirengia, su kuo atvažiavai, kaip elgiesi, ar pasitikė savim, ar balsas dreba, sudrebėjo balsas, viskas, kaina numušinės. Ir jie žino, kad jie numuš. Ten, nu, žinai, kur dideli pinigai, ten žvėris vaikšto. Taip. Tai tarp žvėrių reikia išlikti dar... Žmogum. Nu, tas išlikti žmogum kažkur girdėtų. Tai va. Tai jo, reikia būti žmogum tarp žvėrių. Aš su žmonėm dirbu jau gerą 10 metų. Nu, grinai, vat su žmonėm. Aš po mokyklos įstojau. Nu, aišku, dirbu ten sandėlininko. Nu, tai žmonių bendravimas su žmonėm buvo labai ribotas. Bet po to užbaigiau mokslus ir įsidarbinau vadybininku. Tai reiškia, pardavinėjau prekes, bet jau su žmonėm pradėjau dirbti. B2C, grinai. Nu ir viskas. Ar po to parduotuvė, po to vat, visas tas socialus gyvenimas, žinai, socialiai aktyvus gyvenimas. Ir aš pastebėjau, vat, ką tu sakei, kad reikia žmonėm duoti išsikalbėti. Nu, tai 10-uką pataikiai. Aš kelis metus dirbau sporto salį, sakykime, sporto trenerių. Nu, tai aš galvoju, kad darbas visiškai kitoks. Aš atėjau, iš pat pradžių nesupratau, kodėl jie kalba ir kodėl jie man pasakoja apie savo gyvenimą, apie savo žmoną, žinai, pasakoja. Moteriškės pasakodavo apie savo vyrus, ten draugės, problemas darbe. Ir aš galvoju, kodėl, ta prasme, tu atėjai čia rezultato siekti. Po to aš paklausiu vieno, kito jau patyrusio trenerio. Tai sako, tu čia pusė etato pas tave yra psichologo darbas. Nu, sako, pamatysi. Vienas prie vieno, kaip tu pasakyti, tikras psichologas, viską turi išklausyti, išklausai, nieko nepatari ir tu esi geriausias tada. Nu, toks yra darbas su žmonėm. Jis yra sunkus, sudėtingas, labai keistas, bet arba tu jo jį myli, arba tu jo nekyli. Jeigu įvaldai pardavimas gerai, tai, nu, nežinau, kas tave dar gali palaužti, žinai, nebent medis nukrytas, nes... Jo, žmogus kalba, yra dauguma, žinai, normalių žmonių, bet yra tas mažas procentas, tų vadinamų visokiausių ten visą pokštę. Jie rėks, jie šauks ir jie nenorės girdėti. Nu ir tu sakai, ten kažkas žmogus pasako, taip, iš esmės sutinku, bet ir savo. Žmogus supranta, kad tu priėmė jo poziciją ir jis jau nusiramina. Arba sakai, nu gali būti, arba prisipažįsta, aš nežinau. Nes mums nuo vaikystės kalbama, kad mes turim viską žinoti. Viską mes tai tikrai nesužinosim.
Kraučinas gali smegenis palūžti, čia jau kompas gali sustrikuoti. Mums reikia viską žinoti ir tu supranti, kad ten nežinai, o pradedi gilintis ir supranti, kad... Jo, nereikia apsikraut. Ir kada pradedi taip bendraut, neatsikalbinėjai, neįrodinėjai, nes nu, tas įrodinėjimas, tai kam tu nepažįstamam žmogui kažką įrodinėti? Iš viso, kam tu kažką įrodinėti? Jeigu tu eini savo keliu, va, jaunam žmogui, žinai, gal sunku yra, nes viskas užkraunama. Tėvai, mokykla, universitetas, kas ten, ten pareigus, ten va, dar klasiokai nupirko ten naują AMG, o tu važinėjai ten su Škoda senai ir, žinai, ir žmogui ginoris ir taip, žinai, ir galvoja, kad čia, jeigu turėsiu naują mašiną, tai turėsiu paną, bet iš tikrųjų panas nori meilės, o ne to, žinai, įstikalinėjimą. Bet nori meilės AMG, o ne tai, va, Škodai. Tai yra du meilės tipai, tai ekonominė meilė ir socialinė meilė. Tai jeigu atvažiuoji su AMG, tai nesitikėk, kad gausi socialinės meilės, nes kažkas tavo mąstymą yra labai blogai, žinai. Gal reiktų parduoti AMG paketą ir pas psichologą nueiti. Taip paaiškintų taip labai greit per vieną seansą, ką reikia daryti. Tiesiog ateit gal peščiom ir viskas. Geriausia pasimatymai su dviračiais buvo. Nu, žiemą nelabai atvažiuosi su dviračiu. Nu, kaip atvažiuosi, bet... Žiemą jo, žiemą į pasimatymus tada geriau nei. Pastaruoju metu, žinok, labai dažnai užsikinėjau maistą per Voltą. Iš tos pusės noriu pasakyti, kad žiemą pofik pristato, žinok, su dviračiais varo hebra. Su dviračiais. Aš matęs, ten Rembo žmonės. Aš nesivaizduoju. Minus 5 vėjas, jie varo su dviračiu. Aš su mašino taip. Nu, važiuoja, tikiu. Nes aš pats važiuoju, mėgstu dviratį labai. Va dabar, nu, Velykos praeis, tai jau prasidės šiltas sezonas, jau viskas jau. Dviratukas į trasą eis. Tai. O tie tai... Easy. Minus 5 ir plus 5, nesvarbu jam. Bet kaip jau važinėti, ten padangas specialias kažkas įsigyja, bet būna nu, plikledis konkretus. Pofik, važiuoja. Aš nesuoju, kaip ten nenusisiko savo sprando. Imunitetas geležinės. Ne, nu šaunuoliai, nu, žinai, ką aš galiu pasakyti. Ekstremalai. Aš važinėjau su dviračiu, esu, nu, minus 1. Jau, žinai, jau žiūriu, kad nebūtų slido, nes užsimuš gali. Bet tada tu susilėjai su dviračiu, jau rankos jau prišalo tai prie vairo, kad tu tampi vienas. Geriau, kad rankos būtų prišalusios prie vairo, nes aš važiavęs esu nuo kalno asfaltuotą dviračiu ir nusprendžiu be rankų, žinai. Bah, tipo, kaip daviausi gerai, tai į kelią. Tai dar būna kaip šalta, tai duoda prisiminti kelias. Tai vat, geriau rankas vis laiką nuvairų laikyti, nes būna tai, žinai, pasitikėjimai, žinai, I'm the king of the world. Ir bach, tipo, no. Dar ne. Dar ne, ir viskas. Papasakok apie knygas, kurios pakeitė tavo mąstymą, tavo galbūt gyvenimą, kurios padėjo tau. Skaičiau pradžiai, nieko aš neskaičiau pradžiai. Altorių šešėlį, nes reikėjo. Po to ilgą laiką nieko neskaičiau, galvoju, literatūra yra mėšlas. Nes lietuviška literatūra jinai yra depresova. Labai gaila, kad vis laikės vienetai mokėjo rašyti ir tie vienetai turbūt sirgo depresiją. Nu, tokia realybė. Nes, nu, gal ten, nežinau, ta, kaip vadinasi, altorių šešėlį dar yra romantinė tokia. Visai nebloga. Bet ten Škėmos, ta knygos, ten Balta drobulė, nu, tai baisu. Po to aš nieko neskaičiau. Galvojau, skaityti man nereikia, gyvenimas viską išmokas. Nu, bet knygos pagreitina. Po to pradėjau skaityti tos visus Brianus Treisus, Tovinius Robinsus. Po to, kai pradėjau domėtis, palsėjau nuo to viso, ten toliau gilinau investavimą, ekonomiką, prisiskaičiau daug įvairiausių teorijų, kaip puikiai veikia kognityvinis disonansas investavimą, kaip jie prikuria neegzistuojančių teorijų ir paskui jas gina aklai ir universijų moko. Ir ačiū Dievui, kad yra patingi Nobelio laureatai, kaip Mandelbrotas ir jo fraktalai, kaip jis įrodė, kad visos tos teorijos yra mėšlas. Tai pradėjau plačiau mąstyti, tipo, vat, nagrinėti, ką tie tikrai investuotojai daro. Ir jie daro visiškai kitaip, negu vadovėlis yra. Mato visą vaizdą plačiai. Po to, tai žinau, pradėjau gilintis vat, į tą gal labiau mokslinę literatūrą, vat, Nobelio premijos laureatai. Sausesnė literatūra. Ir supratau, vieną knygą duoda naudą. Nes tos Tony Robinso knygos man jos naudos kaip ir nedavė. Aš paskaitau. Okei, okay, pasavaitės užmiršti. Paskui supratau, kad tiesiog aureolės efektas dirba. Žmogus ten moka šitą visą daryti ir užveda publiką, bet publika po 2 savaičių užmiršta.
Nes tu gali seminarų metu dvasiškai žmogui įkvėpti, bet tas dingsta. Po savaitės, dviejų, trijų, po mėnesį. Bet jeigu tu žmogui parodysi, kuris gali ką išmokti pats, jis pradės vertinti, kad aš čia pats mokiausi, ne tu man pasakė, aš čia pats išmokau. Ir jis galbūt kažką išmoks. Geriausia, tai nežinau, kokam žmogui reikia, žinai, nėra universalios knygos. Ta, aš turiu savo Instagram'e knygas, jas nufotkinu, jeigu jis iš tikrųjų gera. Aš skaitau daug knygų. Dabar gal pristabdysiu su jom, nes tu keletą šimtų knygų užtenka gal. Nes, nu, per daug laiko surėta skaitimas. Aš nesakau, kad yra blogai skaityti. Skaityti yra labai gerai, bet dabar aš supratau, kad aš noriu tiesiog daugiau bendrausių žmonėm ir skleisti meilę, viskas. Tai va. Jeigu jums reikia knygų, Instagram pas mane yra, rašykit pas mane į privatą Instagram'e. Aš galiu kažką ir patarti, ir kito, ko nėra. Tai be problemų čia. Man nesunku, bet nesakysiu, kokias knygas reikia skaityti, jūs turit patys pasirinkti. Tu paklausai, žiūrint, ko žmonėms reikia. Aš manau, kad kiekvienam žmogui reikia pažinti save, atrasti, suprasti, kas jis yra. Nu taip, bet, nu, žinai, pasakysi žmogui, skaityk tą knygą ir jis paskui nusivylė, žinai, kad jis nieko nesupras. Galam ta knyga bus pradžiai per sudėtinga tiesiog, nes tau lengva jas skaityti, kaip tu visą kontekstą, tai žinai, kaip supranti, kad tos populiarios psichologijos knygos tą patį per tą patį kalba. Taip. Kaip supranti, kad tie psichoanalitikai sako, aš tų knygų neskaitau, aš skaitau knygas, bet tų knygų gyvenimo rankas neimsiu. Taip. Jeigu žmogus sako, kad gyvenimo rankas, nu, knygos tos neims, reiškia, kažkas tame yra, paskui bandai išsiaiškinti profesionalioje literatūrai, kad iš tikrųjų čia. Bet čia tiesiog, aš manau, kad tiesiog jam jau nebereikia. Arba jisai kažkada vieną perskaitė jam užteko, arba jisai pabendraus su kažkuo ir jam to užtenka. Nes realiai visose tose knygose yra vyniota ta pati mintis. Pasitikėk savim, būk sveikas ir daryk kažką. Jie šiek tiek paima. Realiai, ką tu vienoje knygų paskaitysi, gali 21 autorius knygų paskaityti, nieko neišmokti. Jis rašys visiškai tą patį. Jau iki nuobodumo, jau žinosi, kas ateitie bus. Tačiau čia ne knyga yra. Ir, nu, bet jos lengvai skaitomos, jos įkvepia, jos stimuliuoja, jos padaro, man atrodo, daugiau gėrio negu blogo. Faktas, kad po to žmonės kiek procentaliai daro kažką, net tiesiog perskaitų, kad blemba, reikia sveikai maitintis, tada ilgiau gyvensiu, kokį biškesnis gyvenimas pas mane bus geras. Ir tu, jo, reikia save mylėti ir tada suprasti, kad gal maistas nėra svarbiausia gyvenime. Aš jau pradėjau tą suprasti, nu, tiesiog ten pavalgytas avižas iš įto, neskanios. Ten su ta varškė, tu man kažką rekomendavai, tai va, valgau su varškė avižas, bananą ten ar kokią medaus uždedi. Nu, neskanau, žinai, bet tu pripranti ir tu žinai, kad, nu, prasme, tavęs laukia graži diena, tu čia tiesiog, va, kūros. Geros energijos kūras šį yra. 95 be švynės ir viskas, nu, ir varai, tai yra 98. Avižas yra 98. Arba tas formulės vėdas kūras, kurių... Nu, blogą maistą suvalgysi, jau esu blogai, nu, tai gali rinktis. Nu, arba trumpalaikis malnumas ir paskui visiems rašyti, kad man blogai, žinai. Arba gali... Žinai, dabar yra 2018 metai pavasaris ir aš dabar kalbėsiu taip, galbūt sekančiais jau metais kalbėsiu kitaip, galbūt po 10 metais. Nu ir gerai, tai pakeisiu. Ir gerai. Ką aš noriu pasakyti, kad dabar mano manimu yra... Kodėl žmonės taip daro, kodėl žmonės yra nesąmoninkai, kodėl jie nes žino, kad tai kenkia jų sveikatai, čipsai, burgeriai, picos ir jie kemša kiekvieną dieną. Aš nesakau, kad aš vis nevalgyti. Nu, valgyti kartą per savaitę, du. Bet kiekvieną dieną vartoja alkoholį, rūko, žino, kad viskas kaip ir kenkia. Puikiai tą supranta, žinai, bet vis vien tą daro. Aš manau, kad yra daug labai žmonių, kurie yra labai labai silpni. Bet iš kur tas silpnumas, aš kažkas negaliu atkapstyti niekaip. Aš su kiekvienu žmogum, kurio bendrauju, kurio mes atsisėdam ir rašom podcastą, po to bendraujam, arba šiaip susitinku su žmonėm, aš vis bandau kažkur gauti atsakymą. Kodėl žmonės yra silpni? Kada atsitinka tas momentas, kada jis susilpnėja? Vaikas jisai svajoja, jisai masto, jisai skraido padebesyse. O po to ateina toks laikas, kada negaliu, nenoriu, depresija, manęs kažkas nemyli ir viskas. Ir po to jisai jam kiam metu ir visi kalti, ir jisai nieko nepasiekė ir yra nelaimingas, žinai. Tai vat aš visų klausiu, kas tas momentas, kada jis atsitinka, dėl ko jis atsitinka? Žmogus netiki, kad gali savo rankomis viską pasiekti ir protu, pradeda netikėti to. Jis pradeda tikėti, kad viskas priklauso nuo išorinio aplinkybių, bet ne nuo jo. Mama, tėtis paliko, ne? Nesvarbu, bet kas. Sugalvot galima bet kokį, žinai, pretekstą. Po to antras dalykas, kad žmonės 40 pradeda save lyginti su savo draugais.
vienas draugas paėmė leasingų, tarkim, 40 metais, ten kokį prabangų automobilį, tai aš jo neturiu. Aš neturiu namo, aš neturiu gražios žmonos. Viskas. Prasme, dėl tokių dalykų. Mes Lietuvoje, sakau, dar kartą pakartosiu, labai bandom sureikšminti tą savęs vertinimą, lyginimą su kitų. Šito neturėtų būti aplamai. Nu, jeigu jūs tai darote, nu, važiuokite į Italiją, pažiūrėkite, kaip žmonės gyvena, nu, važiuokite į kitą šalis, nu, pajausite tą paprastumo vaibą, nu, ant tiek yra čia gerai. Mes esam kompleksuoti dėl to, kad mes arėme 5 dienas, po to šeštadienį nuvarom į prabangų ten lounge pasėdėt, su nauja mašina, apsirengę ir pikti, žinai, piktis vidais, kurie išduoda, kad nesi laimingas iš tikrųjų. Tai tas neturėtų būti. Paprasčiau viską žiūrėkit. Nu, aš pasibėjau, kad užsienyje labai mažai kas greipia dėmesį į tave. Visiems ant tavęs iš vienos pusės nusispjaut. Pas mus, žinai, dar prieš keletą metų žmonės... Ten tiesiog nusispjaut. Taip. Pas mus iki šiol, dabar jau galbūt tas smarkiai sumažėjo, bet prieš keletą metų išsitraukti po telefoną ir padaryti selfie, tai žinai, taip, bam. O filmuoti save, nu, tai čia buvo iš vis tragedija, žinai, vlogint. O Anglijoje, Amerikoje, jiems susispjaut, jie ten visi gali daryti, ką nori, nusispjaut, kaip tu apsirengęs. Nieks jo. Jie taip to nedaro. Nu, kaip pamačiau merginą Anglijoje su pižama einančią apsipirti į prabangę parduotuvę, arba kaip apkūnė moterį, kuris savim pasitikė, nu, tam panelė. Kuri buvo, nu, sakė, auksinė strukytė, kuriai per maža ir, nu, jai, žinai, jai gerai, jinai nekompleksuoja, nieks jos nemato, ten per didelis kiekis žmonių. Mes per patį, kaip pas mus ten, žinai, centre eina ten 10 žmonių. Nu taip. Ir viskas. O įsivaizduokit, kokie kinai atvaro čia ir pamato, žalia čia viską, žinai, ir viskas pigo. Ir palaukit, kinai, jeigu vieną dieną nuspręs, kad užsieniečiai gali čia viską pirkti, tai atseikės biškį ir čia viską ir išpirks, pamatysit. Vienintelis, man atrodo, dalykas, kuris dar mus gali išgelbėti, aš manau, čia užsienio kapitalas didelis. Jeigu mes negalim susitvarkyti, ne, jeigu mūsų politikai, mūsų išrinkti žmonės, mūsų nemyli ir savęs nemyli, nu tai pamilsime kinus tada, nu, ir viskas. Nu gerai, kas... Kino politika paprasta, žinai, gali vieną raketą nusipirkti. O gali nusipirkti žemės sklypą, visą gatvę gali nusipirkti, užstatyti ją. Tai geriau, taikių būdų, ne? Geriausi vadai taikių būdų užimdavo viską. Be kovų. Nukrypam šiek tiek, bet... Tavo manimo, ko reikėtų? Nu, sakai, politikai savęs nemyli, mūsų nemyli, neleidžia. Ko reikėtų? Pakeis mokesčių sistemą? Nepaslaptis, kad iš kontrabandinių kelių uždirbtų pinigų gyvena. Gerai gyvena. Labai gerai gyvena ir maitina politikos greičiausiai. Kaip žinai, padidina akcizą cigaretėm, girdi per radiją, ir ekspertai sako, tai ką mes didina tą akcizą cigaretėmis? Ir taip yra didžiausias. Ta prasme, jau nėra kur didinti, mes pralenkėm Europos normas. Nu, bet padidinė akcizą cigaretėm. Minskiukas super slimsas praėdė, ne? Ir tas taip akivaizdu. Ir, nu, vat, manau, žinai, jeigu Lietuvoje padaryt viską paprasčiau, dirbtinį intelektą dėje dar neturim, kuris galėtų valdyti ir surasti, žinai, kaip ekonomikoje, finansuose, nuokrypius suranda algoritmai ir iškart išnaudoja. Arba, vat, kompai pamato pist, atsiprašant, čia kažkas negerai, kažkur nusukat šaibų šiek tiek, darom tyrimą, žmonės daro tyrimą, bats rimtai kažkas negerai. Palantir kompanija, žinai, kurie analizuoja. Ne. Iš lempos gali atsekti, kur, vat, kur nors Arabijai pinigai, transakcija buvo įvykdyta terorizmui. Iš lempos. Šitą kompanija ateityje bus akcinė. Tai mes turim visas pilnas galimybės elektronizuoti viską, žinai, ir gaudyti juos. Ir aš manau, kad nereikia mums, žinai, to 141, kuri beje nevaikšta. Užtenka 15-20 valdybos narių, kurie ateis su kostumais, kurių vardai bus ten Hansas, Ralfas ir ten taip toliau. Ir jie net nemokės lietuviškai, jie bus iš Europos Sąjungos atvažiavę. Bet bus išnaikinta Lietuvos tauta. Ne, tai jie pamatys, va, gerai, mes galim tą daryti, galim mana. Supranti, reikia mums stabilumą. Mes negalim... Bet mes būsim koloniją. Ir po to sakys, lietuvių kalba, 3 lemai kalba. Nafik ta lietuvių kalba, davai įvedam vokiečių. Davai kaip antrą iš pat pradžių. Aš apie ekonomiką kalbu. Žmonės, žinok, tokie yra gyvuliai iš didžiosios raidės, žinai, kad jie laikui bėgant, aš manau, kad tikrai ištrintų mus nuo visų istorijos šaltinių. Ne, nu,
Mes bijom, žinai, ko, kas yra neišvengiama. Visi jauni žmonės angliškai dabar kalba. Nu, pusę žodžio angliškai. Tai yra blogai? Nu, bet nereikia, tai yra gyva kalba, jinai keičiasi. Nu, tai kam jie ten ribot? Jinai keičiasi, nu. Tai po pėm metų mes kalbėsim trim kalbom? Anglų, kinų ir ispanų. O dabar Vilniuje nekalbam penkiam kalbom. Čia Vilnius yra gyvas eksperimentas. Nu taip, mes kalbam čia mes kalbam patutaišimą. Dabar prasme, čia lenkų, baltarusų, rusų, lietuvių. Tutaišą kalbą galbės. Jo, jo, jo. Bet nu, mes turim istorijoje tokį pavyzdį. Sovietų sąjungą, Tarybų sąjungą. Nu, bandė mūsų sumenkinti. Dabar prasme, nu... Mes nežinom, kas būtų, jeigu bent iki 18 metų išsilaikytų Tarybų sąjungą. Mes kalbėtume lietuviškai. Menkint mes, nu, neturim savęs, vat, vat tas, nu, sakau, vat, nustokime save menkint. Gal vieniem atrodo, kad vat, jeigu alga bus pusantro gabalo, jie pasijaus laimingesni. Nevelnio nepasijausitės laimingesni. Po mėnesio, po pusės metų pasijausit dar blogiau, nes liktis pinigų yra, liktis viskas gerai, sveikata yra, bet nu vis tiek nelaimingas, žinai. Nu, tai tuos tvarkykite savivertės dalykus, nelyginkite savęs su kitais, gyvenkite dabar. Bet aš kalbu apie ekonominius dalykus. Visok. Pinigų yra tiek prispausinta pasaulyje, kodėl jie pas mus nepatenka, nes mūsų politikai yra nestabilus. Kaip nestabili moteris. Ar jūs norėtumėt gyventi kartu su nestabilia moterim? Aš labai abejoju. Kur vieną dieną nori vaiko, kitą dieną jau kažko kito nori? Nori linksminti su draugiam? Jo, ir tada, nu, tu pradedi bijot, kad man gal reikia iš čia įnešti, kud aš. Tai investuoti yra tokie patys, jam reikia užtikrintumą, stabilumą. Jam reikia, nu, garantijų, žinai. Kaip tokių garantijų nėra, kai mes vartaliojam, viską keičiamės ir leidžiame, kad mumis manipuliuotų tas vat, mažiukom rankytėm, žinai. Man žmona leido išeiti, impamitinguoti, žinai. Jūs kalti, jūs kalti. Beje, žmogaus kūno kalba labai išduoda, kaip jis menkina iš tikrųjų visus žmonės, nu, prasme. Kaip jis kalba namie ir kaip jis išeina viešumą. Ir matai, žmogus vieną sako, kitą daro kūno kalba ir supranti, kad jis namie greičiausiai vadina lietuvus kokiais pašlemėkais ir panašiai, žinai. Nedaug dieve rusiškai kalbi. Nu, tu visai supranti apie ką aš. Bet kada mes atsikratysim, tu visų nesąmonių. Kad jie galvoja, kad jie yra ponai, mes kompleksuojam, kad mes nesam ponai. Kada baigsi šitas visas nesąmonės, ateis... Viso tas žodis ponės. Ponai. Tai prasme, būk ir tu ponas. Būk kaifonas. Iš pat pradžių čionais būk. Būk kaifonas, būk paprastesnis, žinai. Čia tas pats, kaip paimti benamį, ištraukti, žinai, iš tos aplinkos, duoti jam tą patį 1,5 tūkstančio eurų į mėnesį. Jis tarau deprėsis pusantro... jis. Ne, ne, aš manau, kad būtų taip. Pusantro, pusę metų duoti jam tą 1,5 tūkstančio ir po to palikta. Jis vis vien, aš manau, grįš į tą savo aplinką, jis vis vien grįš į tą savo purvą, nes jam tai yra įprasta. Tai, kad tu jam duosi tų pinigų, tai niekas turbūt jo gyvenime nepasikeis. Jis turbūt tos pinigus labai greitai per keletą dienų išleis ir viskas. Jo, jis per pusę metų turėtų griežtai kiekvieną dieną bandyti susipažinti su naujų žmogum. Ir per tos pusę metų jį ištrauktų. Bet jeigu jis nieko nedarytų per pusę metų, tai grįžtų 100% atgal. Čia kaip su milijonieriais, ane? Ten būna multimilijonieriai, visko netenka ir po to žiūri, kad metai, dviejai, trejai praėjo ir jisai vėl, žinai, susikrovė. Nes jisai jau supranta, žino, kaip veikia. O būna, kur ir neišlaiko. Būna neišlaiko. Nu, nes pasikabina inkarą, kad be milijardo aš ne žmogus. Vat, suprantate apie ką aš. Pas mus, vat, Lietuvoje, vat, irgi be merso aš ne žmogus. Ten žmogus prarando, mes net neturime ir esam nelaimingi. Tai jeigu tu neturi, tai tu nesugalvosi. Simple. Bet tada žmonės pradeda galvoti, kad negalvoti netgi sakyt. Tu materialistas, tau viską, tu viską matuoji pinigais. Bet žmonės supranta, ką už tos pinigus galima įsigyti. Tai dažniausiai galvoja, kad būtent, o tą, mersą įsigysiu ir tada būsiu laimingas. Net ten įsigysiu kažkokių tai emocijų, kažkokių tai potyrių, žinai, ten kažkokio kitoj šalyje, galbūt su kitais žmonėm pradėsiu bendrauti, atsivers kažkokios kitos durys. Mes tiesiog pradedam kaltinti, po materialistas, tik tai pinigai, namas, kam tu to reikia ir viskas. Ir tada pradedam nekesti tų pinigų, pradedam nekesti tų žmonių, kurie uždirba tos pinigus, pradedam sakyti, kad jie uždirba tos pinigus vien tik tai vogdami, kažkaip iš kažko pavogė ir dar visais neteisėtais įmanomais būdais. Ir tada mes programuojam save, kad pinigai yra blogis, man jų nafik nereikia, bet visas pasaulis yra tipo blogas dėl to, kad aš jų neuždirbu ir visas pasaulis pasinečias ant jų. Nu ir užburtas ratas. Bet visas pasaulis duoda po kiekvienos krizės galimybę užsidirbti, nu, papildomai, bet mes to neišnaudojam. Kaip pasakysiu, šiaip esu net rašęs, kad
yra keturios pagrindinės, nu, vat, kad tu materialiai apsirūpinė, namai, ten automobiliai, čia yra, nu, kaip žemiausia tavo laimės pakopa, po to yra kelionės, kažkokie ekstremalūs potyriai, po to yra vat, tas, va, kaip saviugda, nu, kad tu pats mokys. Nu, gali nueiti seminaras, bet, nu, žinai, jeigu pas nesimokėsi, seminarai nepadės. Čia kaip papildoma priemonė. O laimingiausias jis tada, kada išmoksti gyventi čia ir dabar, myli save ir myli aplinką. O čia yra laimingiausias žmogus požymis. Ir nesvarbu, ar jis turtingas ir jis vargšus. Ir jeigu turtingas yra iki tiek dėjas, jis ir su vargšu ras bendrą kalbą. Ir jis, nu, savęs nelygins. Tai va. Bet čia vienetai tokių žmonių yra. Iš tikrųjų. Paskaitykime, nu, istoriją, ne, nu, kad iš tikrųjų čia yra didžiausia sėkmybė. Per 10 metų niekas nepasikeitė, jo lab per 1000 turbūt. Nu, tai mokykimės iš kitų klaidų, ne iš savo. Ir siekime gyventi čia ir dabar, nestresuoti dėl nieko. Ir pamilti save, pagaliau pamilti save, nebandyti pakeisti aplinkinių žmonių. Žinai, tu kaltas, tu ten toks, tu neturi to. Blogiausia yra, kaip žmogus kažko neturi. Na ne, tai jis ir neturės. O jeigu jis turi blogą savybę, jis gali ją sumažinti, su jo galima, nu, pakalbėti, žinai, bet nereikia žmogaus kaltinti. Jeigu žmogus pamato, kad tu iš tikrųjų pradedi, vat, myli save, myli aplinką, pradedi pamil žmogų, duodėmusi kalbėti, žmogus gal pats suminkštės, supras, kad jam reikia, na, kažką savo charakterį paglūdinti, bet jokių būdų negalima kaltinti žmogaus to, vat, ja, žinai, pana, tu neturi to. Tai jeigu jinai neturi, jinai niekada ir neturės. Tiesiog susitaikyk ir išeik. Jeigu taip. Žinai, aš visada podcast'o pabaigoju, aš duodu vieną klausimą, bet aš manau, kad tu jį dabar atsakyti, aš jo net neuždavinėsiu. Ar esi laimingas? Ne. Ką pasakytum, jeigu visos pasaulio kameros ir visi žmonės vienu momentu žiūrėtų į tave? Tai aš manau, kad tu tą patį turbūt ir pasakytum. Geriau ir neužbaigsiu šito podcast'o. Tai super, kad grįžti. Žinia, kažkokį tai nori tikrai Danė, aš kaip suprantu, bet Danė šiaip ne savo tų video būtent dėka, bet va tokiais vat pokalbį savo Facebook'e, Instagram'e, tu ne šiaip ką kita. Jo, aš tais, tuose videose aš pašėpiu tą viską. Vat apie ką mes kalbėjom, tas materializmas, etikečių klijavimas, lyginimas. Čia viskas yra, sakykime, išgalvota nesąmonė. Bet žmonės tuom gyvena, supranti? Tai, va, čia, ką mes dabar kalbėjom, va, tiesiog nuoširdus pokalbius. Tai, va, naudosis daugiau atneš, negu tas drive, bet tas drive tiesiog atneša gal gerą nuotaiką, kada lietuvus būna, jeigu žmogus supranti, kad čia yra humoras. Supranti, nu, aš suprantu, kodėl tu taip darai. Nes žmonės reikia, nu, ir aš darau ir tokius vat video, ir darau ir vlogus. Čia tiesiog reikia pritraukti žmonės. Ne. Vien tik tai su tokiais pokalbiais aš nepritrauksiu didžiulę auditoriją, bet aš to noriu. Aš noriu 100 000, žinai, aš noriu to mygtuko YouTube ir taip toliau. Aš noriu linksmus žmonės. Man patinka, vat, BMW renginiai, kuriuos rengiame, jie tikrai būna dideli, įdomus, linksmi ir įsimintiniai. Aš manau, kad vienas iš mano pašaukimų yra tiesiog suteikti žmonėm puikų laiką, žinai. Ir aš džiaugiuosi, kad tu, vat, anksčiau, nu, papildų biznė buvai, aš realiai buvau nustebęs, galvoju, nu, beprotis, ta prasme, lygtis viskas eina ir atsisakyti, taip mes, žinai, suprantu, kad norėjai gal sudegintas durį, žinai, bet tiltus tos vadinamus, bet, nu, pabendrau su tavim, vat, ir supratau, kad tu realiai esi laimingas žmogus, tai aš klydau, nu, iš dalies atsiprašau, kad klydau, bet, nu, bet kiek tūkstančių žmonių klysta dėl tavęs? Kiek tūkstančių žmonių? Kiek tūkstančių žmonių klydo, kada aš padariau video su Benediktu Giliu, kurie parašė, sako, aš galvoju, kad jisai pasipūtęs arogantiškas, bet iš tikrųjų yra visiškai kitas žmogus, atviras, nuoširdus. Ir dar N tokių, žinai, yra pas mane atveju. Aš labai noriu padaryti video su Šalčiūte, jinai vis niekam nesutinka. Iš tos pačios pusės, kad visi galvoja, kad jinai yra kvaila, kad jinai yra buka, kad jinai vien tik tai gražiai, vien tik tai jos krūtinė ir viskas. Bet jie visi pamiršta, kad jinai gyveno turbūt jau atskirą gyvenimą kokius 6 metus ir pati save išlaiko ir aš įsivaizduoju, kad jinai labai labai neblogai gyvena. Ir jinai nėra tokia kvaila, jos tiesiog yra toks personažas mano manimu. Ir aš labai norėčiau su ją atsisėst, o tokio aplinkoj, ramiai savo, be jokio scenarijo, be jokio prieš tai paruošto klausimo, pabendrauti ir paklausti jos, žinai, labai paprastų klausimų. Ir kad žmonės suprastų, kad, nu, jinai nėra tikrai kvaila. Pasine, jeigu jūs patingesni už ją... Kvailų žmonių nėra. Kvailų žmonių nėra. Nu, naivus žmonės, ane?
Nurašyti lengva žmogų kitą. Aš neskaitau, kad yra kvailų žmonių. Nu, yra žmonėm, kuriems sunkiau bendrauti. Kur tiesiog, wow. Bet nėra kvailų žmonių. Yra vat, kažką naujo gali žmogus vis tiek išmok, žinai. Nu, reikia tiesiog kitą mąstymą, kitą prieimą turėti, kad aš noriu kažką išmokti iš to žmogaus, o ne noriu jo teis, žinai, to. Tu ten kvailas, tu neturi to, no. Kam to reikia? Atini po to namo pats, verksi, žinai, kad koks aš durnas, koks aš ten panašiai. Aš irgi neturiu to ir nuo, dėl to ir aš reikėjau ant to žmogaus. Tai. Klausyk, nuo apmaudu, kada tu taip jautiesi protingesnis, gražesnis, ten sportiškesnis ir tu nesi toks sėkmingas, kaip tas, tipo, kaip ta kvailė idiotė visiškai ten dūra. Nu, va, čia Lietuvos problema yra, va, ir sakau, tas mes savivertę labai išaukštam, kad lyginam su kitais, ko negalima daryti. Mes esame lygų žmonės tarp lygių, nesvarbu, ar tu su, ten, su Brioni kostimu, ar su Zilį krokodilą kožas ten šitą striukę, ar ten esi iš viso be, su plavkimis be drabužių, negyvenami saloje, ar ką tu ten galėsi su tais drabužiais rodyti. Bet jeigu tu savi myli, pasitikė savim, spinduliai šilumą, išsiklausai žmogų, nu, tai aš jau nežinau, tu prasme, nu, kaip galima nesuras bendrą kalbą su tokiu žmogu. Ir pačiam gerai, ir kitiem gerai. Vat viskas. Viskas buvo liktais pasakyta šitam podcast'e. Labai daug kas pasikeitė po pusantrų metų, kai mes pirmą kartą pabendravom ir dabar bendravom. Aš užaugom. Užaugom. Praplikom. Aš jau praplikau ir man 30 sukako, žinai, aš jau pradėjau. Man dar ne, bet visi jau sendina link 30, žinai. Aš sakau, man dar ne 30. Aš dar jaunas. Aš šiaip tai jaunas turbūt visą gyvenimą būsi, nuo požiūrį viskas priklauso. Nu taip. Nu. Tas jaunas nereiškia, kad, žinai, su kėdais turi lakstyti. Tiesiog, nu. Nu, turi galės. Nebūt toksiškas aplinkiniam ir tada galbūt ir va, tai esi jaunas, jaunatviškas. Aš labai tikiuosi, kad mes susitiksim sekančiais metais, atsisėsim, vėl pabendrausim ir bus ką papasakot naujo, žinai, papasakosim, kad, blemba, pamėnė apie tai kalbėjom, bet dabar, tada mes klydom, dabar yra kitaip. Ir mes būsim įstikinę, kad dabar yra teisingai, žinai, kad dabar yra tiesa. Susitiksim 2020 metais, sakysim. Ok, dabar jau, o dabar spinduliuosi tikrą tiesą. Visą laiką būna, pasižiūrėjai save po 5 metų ir galvoju, dieve tu mano, kaip aš išdrįsau apsirengti ir atvažiuoti čia iš visų. Tai. Bet, nu, visas gražumas yra tame, kad tu neprisiriši. Neprisiriškit aplamai prie nieko. Nu, prasme, nereikia įsivaizduoti, kad kažkas tau priklauso, žinai. Vat. Tau, net ir tavo mylimo. Nei nuo tavęs? Gali, tau realiai jis nepriklauso. Jis yra tavo gyvenimo palidovas yra šalia. Bet ir sakau, kada išmoksi mylėti, 10 kartą kartoju, nes kartojimas yra mokslo motina. Tai kada išmoksi savo mylėti, pradedi iš tikrųjų, esi vienas namie, tarkim, skaitai kažką, jautiesi puikiausiai, nors ir laukelį, ir vėjas ten. Ir netyčia susitinki žmogų, su kurio paskui netyčia pradedi visą gyvenimą. Ir viskas. Taip ir būna dažniausiai. Geriausios mėlis istorijos turbūt, ne? Paskutinis klausimas. Kada parodysi savo veidą? Ar taip ir liks paslaptis, sakykim, tik tai žinos tie, kurie tave pažįsta asmeniškai ir dings personažas ir viskas? Greičiausiai taip ir bus. Tiesiog visai smeto ir buvo, kad nu, nerodyt veidą. Žmonės taip pripratė. Renginius toliau organizuosim. Aš žmonės žino. Igor Šiškin, okay. Kokybė turėtų būti. Nes dirbu su gerai žmonėm, su kurie užsidegė ir tiek. Nu, aš tik to ten noriu. Internete. Ten. Gyvenime reikia tiesiog džiaugtis paprastais dalykais. Atveži pizzą, antis paėmė tavo batoną iš tavęs, ne iš vaiko, kuris davi vaišydą. Čia yra gyvenimo malonumai dideliai. Tai vat. Ačiū tau.